Sveiki, draugai žvejai. Nu ką, Tauragė atvažiavo į Vilnių pažvejoti. Galvom, kur čia vykti. Taigi žiūrim. Virgis, mūsų draugas www.pukutis.com žvejoja Arviduose. Ir sakau, davai tokią avantiūrą žmonai. Sakau, varom 200 ten kilų. Parai pasėdėt ar vidų tvenkinį, pagainiuti karpiukų. Na, sako, varom, paskutinė karšta vasaros diena, tuoj rugsėjas. Ir ką, atlikim. Ir tuoj būsiu jau vietoje. O kaip kas toliau, stebėkite video. Filmuosim, bus tema Method Feederis. Sveikim šis žiūrovais. Kaip tik Maikis lapė nusirinkiau, nes karpį paleidinėjom 11.5, tai grįdys buvo. A, ištraukėt? Jo, nu tai va, pusė, kol tu paskambinau ir iš karto važiuoji, žinai. Pusė valandų. Tik va, tu tik atvažiavai, ką tik paleidom. Tai įsivaizduok, kol išsitraukim. Atsipiukai iš čia prikrantai kažkada. Jo. Nuliuks, gerai, ėmė krautis. Jau kas dirba gerai. Nu. Atsivežiau pusę mašinos už tai. Pusė maišo, po pusę maišo, ar jau dideliais pradėjo vežti ar ne, kaip Marius sakė, kad nu reikia ne tokiais, o reikia jau po 50 kilo bulviniais. Gerai. Kraukitės, jo, dirbam. Ir žiūrėsim tada. Papasakok, Edvardai, ką tu čia pribūrėjai. Maišaus jauką, karpiam. Karpiam, sakai ne, tai ką čia pridėjo gero? Braškė. O, tai čia tai, dabar karpiai pas tave visi eis. Nu, tikiuos. Nu, supratau. Kaip vyksta čia skanė uoga. Žiūrėsim tada, kaip čia tau seksis su tom skaniom uogom. Bandysiu vieną tašką galbūt šert. O, nežinau, antrą meškirę gal kažkur iš šono dar taip paieškų. Pamatysim, nežinau. Ok. Tu atvirgis čia, va, kiek turi meškirių. O, eik tu, aš sąžiningai, su trim meškirėm. Kad ir pas mane braškė, bet visiek virgio bus. Nu tai, turėtų tai būti, žinai, ašgi čia vietinis. Ok, žiūrėsim. Šitas vat man, tas perlinkimas labai gerai, žinai, atrodo. Trys viename. Žiūrėk, kita eina. Tik taip paimk ir... Ir trečia eina? Esvardai. Matai, kuri čia pas mane, ar kuri? Šita. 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 Parodik, Esvardai. Šita. Startis iš priekio. Ateik, domas. Yra? Gera jau turbūt. Vėl monstras. Vergiau, tu kažkokį rei normalios kovos, ar ne? Mes turi. Trys. Ketvirtą jiems. Šita meškerė pelas iš žvejybos rezinų. Du tam kur metas? Jo, nei sunki šiais. Nu jautis bus. Bet va dėl užmetimo gerai, nei tolimai. Situacija tokia, kad turėjom, Virgis turėjo kibimą ant vienos meškerės. Jam betraukiant antra išėjo. Ir netgi trečia dar išėjo. Dar yra, dar gali išeiti, nes dar žmonių turim. Dar yra.
O jeigu ką, dar šuo yra? Graipštus turim du. Gali graipštą kalą atremtas į sloką? Čia graipštas. A? Nu, dar mano yra. Pas mane, kaip suprantu, tai neblogas. Banga yra. A čia šuo kibo. Matai? Dar graipštą atnešk vieną. Ką? Kito graipštą matai. Ateik, atnešk. Nu bus gera nuotrauka prie jų. Dabar pakas paimsiu. Kai pamatysi žuvytės vat priekį. Nuėjo. Palauk, matai dar? Ne. Neskubam. Turim. Paim žuvį. Opa! Uiškiu. Aptašiu. Dėlas. Žodinės matome. Tvarkingai kažkur. Va, apačioje. Čia? Aha. O, gerai. Nu ką, nusifotkinam? Vienodį, broliai. Žiniai. Pagausiu. Kitom meškerėm atrodo ir nes vaikto laukti. Rimtai? Jo, ir nušokus beždžionės. Tai paleis kartu ir pažiūrės, aš kas. Va šita? Jo, jo. Tai beždžionė nušokus. Dabar aš. Bet keista, nes nebent didelį. Aš paleisiu žegutę. Nes laukti vaikto. Aš visu, kad jis rimtai yra. Gerai būriukas atėjo. Bet iškart viena, dvi, trys. O dar viena. Aš jį pagausiu. Aš va šitą meškelę pagausiu. Tai jau, kad nesupranti šitą dalyką, ne? Jau paleidžiu. Tom, patiek. Kurie? Va. Linas. Domulį neįjimtę. O toks nieko? Nu, neblogas. Opa. Na, ir šitą reikia nesu. Čia nusinešiu. Linelis. Moliuok. Žodžiu, veiksmą turim.
Neleido net pavalgyti. Šitie garsai patys gražiausi. Pas mane valas 021. Plonytis, patys tampros, tai gerai laiko žuvytę. Va. Reikia, ne? Ne, suk į dešinę. Nu ką žinau, gal per kitą kelią veda. Važiuok per ten, kur atvažiavai. Ne, kaip vadinasi didžiausia žuvis šiandien? Kaip? Arvis. Arvis? Bet ne, tau ne šita bus. Pernai buvo 14 kg, tai dabar jau turėtų būti daugiau, apie 16 kg. Tokiu yra toksai? Iš lieto, pagamykti palkovo. Ne, gerai jėsi. Jo, jisai čia važiuoja. Gali perėti čia. Išteina, kur nors. Supranti, lopsi per jėgą. Nu, stiprus ir viskas. Penketukas yra. O, čia daugiau bus. Nu, koks tu. Čia turbūt mano. O karėja. Nenori. Nu. Nu. Nenori. Malas įplauk nori iš karto. Čia būna taip nepakelia. Būna žvina iš šitie pelekai pasikelia. Palauk. Ui, kai gerą kadrą pagavau. Ne, aš patraukiu žemyn. Kiek iš tikrųjų? 9200, grubiai. Tai vis tiek nieko. Va, mes dar galiausiai. Čia iš šaudukai. Viskas. Čia mano, ne? Čia tavo, o mano. Gal stipriai nebus taip subarstęs. Opa, viskas. Kaip easy. Nu. Matai, 10,5. Geras. Čia laikyk virš mato, jeigu ką. Nu, aš jeigu ką, taip vat žemyn galvą ir... Ir nereka gal jeigu ką. Opa. Dar vieną. Galime ir taip dar padaryti. Davai. Nu, ten dar yra. Jis labai pats išsigandęs, jie į krantą taip išėjo. Kaip ne, atrodė, kad viskas.
krantę. Yes. Tai visgi metodo nemesi. Ne. Nespėjau mokai atleisti. Va, biškai pasižaisti. Kaip jums laida? Vos nepraėjau pro jumis. Taigi noriu pertraukti jūs. Ir dabar noriu papasakoti apie šį gražuolį ant manęs. Tai yra kostiumas nuo lietaus. Taip, taip, atėjo ruduo ir visi Jezau lyja, negaliu varyti žvejuoti. Va Jezau, kaip aš dabar plaukiusiu, mėtysiu spiningą, dabar juk lyja, karočiu. Man tai seniai tokias kalbas pasibaigė. Tik atsikėliau pro langą. Šiaip net nebežiūriu pro langą, pasiimu meškerės, išeinu ir išvažiuoju. Nesvarbu, lyja, nelyja. Taip tik apie šuniuką užsimetėjimą. Ir mėtai, va tai. Tai va, atėjo ruduo, lietus ir visi galvojam, kaip pažvejot. Tai va, užsimetė į kostiumuką nuo lietaus ir varai be problemų. Tai va, galit dabar pažiūrėti, mesiu vaizdelį, kaip aš ėjau per lietų. Ten nepavadinsi lietum, ten tiesiog taip apylė tiesiog. Ir va, einu savo, patenkintas, filmuojusi, spiningiukas rankose. Pagavau vieną ešerį, kitą ešerį ir labai viskas buvo smagu. Tai va, šitas kostiumas man labai patinka, išeinu netgi kartais į miestą apsimaunu, jeigu lyja, šunį pavedžiuot. Ir kas gerai, kad va, jokio suvaržymo nėra, kelnės yra irgi patogios, galima ant viršaus kelnių apsimauti ir puikiai žvejot. Truputį apatinį, tai yra termosluoksnį galima apsibilti ir šitą kostiumą ant viršaus susivilti. Tai va, ko puikiausiai. Superinis daiktas, tai yra vienas geriausių pirkinių mano šiemet ir aš jau turiu jį nuo pavasario. Taigi, esu naudojęs ne vienoj žvejyboj. Žvejybas galite pažiūrėti YouTube kanale mūsų. Būtinai paprenumeruokit kanalą, o ką dar norėčiau papasakyti, tai ir labai patogios kišenės neperliemos. Čia va gilios labai, telpa telefonas, raktai, kas čia dar telpa. O, dar net guminukas iš papraeitos žvejybos yra. Tai va, labai smagus, lipuškės, super, kelnės. Galima greitai ten. Ar suprantu, tai ne? Tai va, super pirkinys, kur rast? Tai Lucky Tackle parduotuvėje arba Kestutis Kovalenkovas Facebook'e. Nebijokit, parašykit šitam dėdį, jis tikrai atsakys. O jeigu bijot rašyti visokiem dėdėm, tai parašykit man, aš atsakysiu, patarsiu, kokį dydį rinktis. Taigi, bendraukim, gerų pirkinių ir iki kito kartą. Ai, tiesa, žiūrėkit toliau video kokią kitą kartą. Pavyko skorpius trauksim. Aha, čia jums nešposai. Labą rytą, žiūrovai. Sveikiname su podeliu kavos. Su dviem podeliais kavos. Su triem iš tikrųjų. O ką mes naktį? Du. Bendroj sumoj apie 20 karpių pagauta, 5 linai, vienas šamukas, tai sakyčiau visai nieko, pasportavom ir karpiai tokie įvairūs, iki kiek didžiausias buvo 11,5, 10, taip 9 kilogramai, nu gražus tikrai, darbo turėjom. Tai prieš rytą čia, kiek čia dabar yra po 5, ne? Pusė 6. Pusė 6, tai... Prieš 20 minučių gal kažkur, prieš 30 išsitraukiau paskutinių karpį.
Tai va, bandysim vėl atsigersim kavos, vėl užsimetėm. Ką? Oras geras. Nu. Oda irgi atsibudo su mumis. Na, žodžiu, bet nepuola taip stipriai. Bundam visi. Va, sakiau kavos pagersiu, tai dabar ir atšalsta kava, kol aš išsitrauksiu. Reikia forsuot, kaip ir varžybas. Čia visai krantė. Sportuoju, tai va, mes tavo padėmėjau. Tai greitai galima. Minutė laiko ir krantė. Tau čia labos rytos. Tai jo, čia pasisveikino. Gražus. Pasidžiaugiam ir leidžiam atgal į vandenį. Manau, kavos nesigersim visi. Dar vieną. Virgit. Važiuoja dar vieną. Pagersim kavos ar nepagersim, aš nesuprantu. Šitie ir viduje tai neduoda ramybės. Va, nu, kibimas po kibimo, nu kas per gerumo tvenkiniai. Tai gal per kokią eina kelmą. Kaip elektras duos. Sakė, Edvardas labai vibruoja. Kas ten to, Edvardas, vibruoja? Rankose vibracija atsirado iš ryto, ar? Jo. Kai naktį visą nemėgi, žinai. Virgiui kimbavo šokų iš kėdės. Čia tai būna, kai para nemėgi. Mhm.
šita rytinė gamta. Ar vidų. Koks fainis vaizdas. Edvardai, turbūt varžybom rušiesi. Forsuoji. Jo, laikui dirbi. Testuojam į vardį. Valą. 0,25. Nu, gerai dirba valas, ne? Forsavau gerai, jo. Kartais įdomu išsibandyti, paėmė. Nes po to tu nežinai galimybių, ar gali, ar negali. Tai va tam ir dirbam per treniruotę. Kepam kiaušinienę. Tai yra mums kepa kiaušinieną. Tai va, dabar ilgą laiką, kol paskutinio karpio neturim, jau gerą valandą turbūt, ne? Jo. Visiškai tyla, jokio išvažiavimo. Tai kas belieka, kep kiaušinienę? Jo, parkomės po truputį. O, tik prašnekom. Virgi. Opa, yra ir geras. Čia tikrai nesurežisuota, naro nėra po vandeniu. Matosim valo, kaip paina į šoną. Šiaip, kaip suprantu, jis į krantą nelabai nori. Normalu. Va. Yra? Nuėjo. Kadangi valas užsikabino už kliuvinio ir nekantriai bandžiau ištraukti, vadinasi, žuvis atsikabino. Nieko, gal dar turėsim išvažiavimą. Paviršyje judėjimo matyti, vartosi kartais, bet prie kabliukų kažko jau ilgą laiką nėra žuvies. Tai va, čia vat pirmas išvažiavimas po ilgo laiko ir nesėkmingas. Tai tik toks važiavimas? Jo va. Tai galins koks. Vo, suka, ryte. Būgna. Dieve, dieve, koks pavargęs. Net nepasuk. Pudovai linijas. Pabandysiu timtų. Jo. Jaučiu jim. O, pas mane. Turi nesami situaciją. Nepakeliu. O. Pradėjo eiti. Nu, buvo už kokią kelmą, žinai, užlindęs. Lyna. Lavona. Lėjai mažesnės.
Nedidukas. Nedidukas. Kūčia, toks vaikutis. Nu va, laikas tirpsta. Ką tik Virgis išsitraukė veidroduką. Eilinį karpį savo. Tai va. Kaip matėt, aš vakar pradėjau žvejot nuo platformos, bet kadangi buvo daug draugų stalas, tai teko prisitaikyt prie vietinio. Prisitaikyt prie visų. Žodžiu. Lepurokijo. Kai nori taip palsėt, va, meškerikės susimetė, va. Nei galų nežiūrėt, nieko, pipsikai. Arba taip, va. Šiaip realiai ir frikcionas gerai girdisi naktį, tai iš viso. Girdi, kaip išvažiuoja, tai bzzz, tik tais. O, pas mane trys meškerės. Nevardė Nitrium. Nevardė Symphony. 3.30 vakar naktį, tai yra išsitraukiau karpį puikiai su juo. Labai liaunas kotukas. Ir Genesis taip pat mevardė. Nu čia toks biški sunkis svoris kotukas, bet labai irgi gerai šauna. Metimai geri. Ir taip pat su žuvim gerai dorojas. O, turim išvažiavimą. Einam, pažiūrėsim, ką ten. Jamam šitą gėrį. Wow. Tam, kur nuvarėjau. Aha. Ir išsimėtė. Arvis, turbūt. Arvi kalakutai? Kybiškai netempimo, tai jau apsisauks. Leisim atėjo ir praeikti. Labai jau praeikti. Torpeda. Nu ką, artėjam link finišo tiesiosios. Labai reti kibimai. Labai. Ir vandens paviršius iš tikrųjų labai jau ramus. Jau karpiai eina miegoti. Naktį nedavė ramybės, aš to dabar eis pamiegoti. Tai jau pabiškį tvarkomės. Priminsiu, esame Arvidų VIP namelis. O Virgis jau pabaiga artėja, tai meškerę biškį iškeisim į šluotą. Kadangi mes tokie, kad žvejybos sustilim, tai norim ir rast tvarkingai, ir palikt tvarkingai. O svarbiau turbūt, kad palikt tvarkingai, šiukšlės visą susirinkė,
Atvažiuoja kitas tvarkinga. Jeigu taip visi, tai viskas tvarkoja. Įsivaizduokit, kas būtų, jeigu vat po tokį šiukšlių maišą kiekvienas paliktų. Tai kokiam dešimtam jau nesinorėtų čia žvejoti. Ir nesvarbu kur tu, ar privačioj teritorijoje, ar lauke, ar laukiniai gamtoj. Gerbkim vieni kitus ir gamtą. Jo. Netgi prašluosim grindis. Prasišluosim, prasiplausim, kad jo. Ir mum malonu būtų, ir kitie malonu būtų. Tai vat. Šiaip žvejyba labai patenkintas. Virgi, o tu kaip žvejyba? Aš? Jį pas mane daugiausiai karpė, kaip aš galiu būti nepatenkintas. Aišku, didžiausi tie, kurių neištraukėm, nu tie pabėgę. Nu, bet kiek didžiausias 11,5, na? Sakykim gerai, nes buvo 11,2, 10,5 ir 9,2. Nu, tai va tokie gražus. Karpiai. Tai va. 7 ir 6 linai, bendroj sumoj karpių apie 30 kažkas tokio. Iš pradžių skaičiam, po to jau neskaičiam, tai, bet... Tai per parą skaityk. Nu. Jo. Tai netgi ne per parą, nes vakar, kai pradėjom žvejybą, nekibo iš ryto. 2 valandą pirmas karpis buvo. Tai vat nuo 2 iki dabar, sakykime, iki 9 ryto, sekančios dienos. Mm. Tai labiausiai tai vakare, kai prasidėjo, kai pradėjau temt. Tai va tada kibimas. Jaukai buvo mivardė, braškė ir tu kaip tam maišiai? Skopeksas. Skopeksas. Jo. Su ananasu nemaišiai? Ananasu labai nedaug buvo ten. Labai nedaug. Tai praktiškai skopeksas. Bailiukai dirbo oranžiniai. Spalva tik oranžinė realiai dirbo. Ir bandėm viską. Ir agurko dėjom, ir morkos, ir kiaušinienės, kur kepėm, šiandien irgi dėjom. Šitie nesidirbo. Nelabai, tai gali čia nemėgint. Tai va. Man tai tikrai patiko, atvažiavus 200 kilų. Atvažiavau, nemiegojau per naktį. Smagiai. Darbo užteko visiems, nes tai su samčiu, tai su meškera, tai... Smagiai, smagiai. Tripletas netgi buvo. Išvažiavo 4 meškeris vienu metu, bet vienas atsikabino, 3 parkeliavo. Tai galim pasakyti tai, kad gali tikrai drąsiai važiuoti, dar gaudyti, manau, tikrai čia dar jie kips. Visą rugsėjį, man atrodo, nu, ir ilgiau gal. Kips, jo, jie čia ilgai kimba. Ei, dar bus ir karpininkų varžybos, kiek žinau, karpininkų ruduo. Tai va. Aš pernai lapkričio mėnesį berods gaudžiau VIP tvinkinukė, kuo puikiausiai kibo. Jo, čia ir ne vienas tvinkinys galim paminėti, kad čia mes kur žvejojom, kaip... 16 tvinkinys, tai didysis, kur tik pagavai paleist principas, na, rekomenduojam visuose taip. Bet kaip yra, taip yra. VIP tvenkinukį galima kažkiek tai kilogramų pasiimti pagavus. Tai vat, tokia smagi žvejyba turbūt buvo. Jo, tai greičiausiai pasakysiu, kad ačiū, kad žiūrėjot. Paspauskit laiką, jeigu patiko video. Paprenumeruokit kanalą. Ačiū, šiaip iš tikrųjų labai stipriai prenumeruojat. Ir fantastika, rašot komentarus, super. Tai kaip ir padarom pabaigą, manau. O jeigu dar kažkas besitvarkant užkips, tai dar į pabaigą įmesim. Jo, ir parodysim. Kas liečia žvejybą ar viduose, jeigu kažkam kažkokių klausimų, kas, kaip, ant ko, drąsiai klauskit, atsakysim. Jo. Tai tiek. Geras garsas. Toli nuvažiavo, statelė jau privažiavo. Jo, ką tik atsisveikinom, o... Tinka vėl pasilabinti. Oho, oho, piktas biškė. Tik švarna.
čia jisai. Gražus. Švynas gražus. Ačiū, viso gero.